let me introduce you with the Dabar atsitrauk. O, aš manau, kad iš tikrųjų šių buvo labai geros vertingos pratybos, nes buvo išbandyta visa ginkluotė, tarp jų ir jūsų minėti džiavinai. Ir iš tikrųjų gera žinia, kad mes kaip tik su jungtinėm valstybėm pratėsėm kontraktą ir laukiame naujų džiavinų papildymų, tą, ką mes jau turėjom. Manau, kad Lietuvos kariai tikrai turės labai stiprią ginkluotę, kuri galės stabdyti galimą priešą. Iš viso iš tos ginkluotės išsipirkimas finansavimas didėja, tai sakykit, kas dabar bus perkama? Tai mes subalansuot turime mūsų pirkimus ir mūsų kariuomenės plėtrą, nes turime užduoti geriau užpildyti karinius padalinius, tai pakviesime, sudarysim galimybę tarnauti didesniam skaičiui karių ir juos aprūpinti ginkluotę. Tai viena iš mūsų prioritetinių sričių yra prieš tankinį ginkluotę, kita prieš lėktuvinį. Na ir pačių poligonų plėtra, ką mes dabar gavom, nes kaip šiandien matėte, yra būtų galimybė sunaikinti priešą ilgesnių atstumų, bet čia treniruotėse, pratybose riboja dabartiniai atstumai. Tai mes manome, kad iš tikrųjų kitais metais paskirsime savo papildomas pastangas, kad galėtume naudoti dar ginkluotę, kurią turime, ir naikinti, pratybose naikinti priešą didesnės atstumas. Prieštankinių padalinių pratybos medžiotojas 2014 yra jau treti metai organizuojamas renginys. Kiekvienais metais mes pridėme papildomų prieštankinių priemonių, naudojamų ir turimų Lietuvos kariuomenei bei įsigijamų. Ir Javelin raketų sistemas mes jau naudojame antri metai iš eilės ir būtent šiais metais mes turėjome unikalią galimybę panaudoti NATO partnerių amerikiečių papildomą prieštankinį padalinį, kuris atvyko su
5 prieš tankinėmis raketomis Javelin ir būtent šiai dienai stebėjote 8 raketų jau paleidimą. Tai teisingai, tai yra pačios efektyviausios prieš tankinės priemonės, nes jų yra pasiekimumas taikinių tolimiausias šiai dienai, kiek esam turim, ir efektyviausias. Ar Lietuvoje užtenka jų, ar reikėtų daugiau? Aš nemanau, kad yra per daug ar per mažai, yra tiek, kiek turime. Ir šiai dienai, tiek, kiek turime priemonių prieš tankinių, ar tai būtų artimo, ar tolimo, ar vidutinio nuotolio, ar raketos, ar kulkosvaidžiai, ar sunkiai kulkosvaidžiai, ar granatsvaidžiai, visus, kurios turi sausumos pajėgos Lietuvos kariuomenė, jų pakanka tiek, kad stabdyti ateinantį bet kokį priešą, šarvuotį, tanką ir panašiai, ir jos tikrai galim naikyti. Šiandien pratybose galėjo stebėti iš tikrųjų, kaip taikiniai buvo naikinami ir pažeidžiami visomis įmanomis priemonėmis, tame tarpe ir sunkiaisiais kulkosvaidžiais. Šios pratybos unikalios tuo, kad mes naudojame kompleksinės priemonės ir jungtinės pajėgas. Kaip matė, tai buvo 12 skirtingų ugnies priemonių naudojimas šiose pratybose ir visomis absoliučiai esamomis priemonėmis naikinami šarvuotą techniką. Ir tankomis tampia apie taip, Lietuva turi daug priemonių, jos yra labai efektyvios ir jos gali stabdyti ir naikinti priešo šarvuotą techniką.